Sveikata, ne. Biški traumelį. Nedidelį. Sunku žiūrėti, kas sukės, nors su nieko jos nelabai lėmė. Nieko jos nelėmė, čia aplamai jos neturi būti žaidžiamos ir tik tiek aišku, kad dėl žmonių, kurie atvažiavo čia ir palaikė mus tikrai, sakau, fantastišką atmosferą sukūrė mūsų fanai, reikėjo kažkaip stengtis dėl jų, bet manau, kad jie supranta, kad svarbiausia mums tie dalykai, kurie prasideda ketvirtadienį ir reikia ir galvoti apie ateitį, nes ar trečia vieta, ar ketvirta čia kaip jau ir nėra labai didelio skirtumo. Komanda taip ir neatsigavo po pusfinalio. Ne, nu mes irgi žaidžiam prieš labai gerą komandą. Barcelona irgi ta komanda, kuri laisvai šiandien galėjo žaisti Eurolygos finalę ir jie turi savigarbos, ir jie turi motivacijos, ir normalu, kad jie aplošėmus. Nenoriu pranešinėti blogų naujienų, bet turbūt jau žiūrėjot futbolo rezultatus. Ko? Rezultatus jau turbūt žiūrėjot. Ne, nežinau. 3-2, paskutinė minutė įmušė 2 įvarčius Manchester City. Paskutinė minutė, 2 golus. O, matai, nu kažkokia nesąmonė tada. Nu, šiais metais visos mano komandos pralošė. Ir Barcelona, ir Manchesteris, ir Milanas. Vakar dar ir Fenerbahce gavo, dėl kurios nelabai sergu, bet dar ir tie gavo. Lieka dar Panathinaikos ir rinktinė, ko gero Lietuvos. Nu, žiūrėsim, kaip bus. Panathinaikos lieka.